manai? Ir su tema Pagrabas. Dabar mes kalbėsime Mano senelis mirė. apie šitos mažos mergaitės numirusių šiandien. Šalti. Einam arčiau. Neverk, bus tu šiandien. Taip, sėskite mūsų žiūrovai, pašnekovė ir nušnekovė. Mes norime jums apie tai papasakoti. Mano senelis mirė. Kas būna, kai miršta senelis? Tai būna žiauru. Taip, aš norėčiau pasakyti, kaip viena visi jūs girdi, ponė Karolina. Aš ikma. Dabar mes norėtume jūsų paklausinėti. Kas čia buvo? Aš buvau tokia naktis. Kokia naktis? Tamsi, labai tamsi. Ir kas toje naktį buvo? Daug žvaigždžių. Labai baisu kraupinanti naktis. Kas čia pakrovėjas? Taip, o kas buvo prie tų žvaigždžių? Įdomu. O kas buvo toje naktyje? Daug žvaigždžių ir mėnulis. O kas nutiko jūsų seneliui ar taip praprapra? Visi numirė. Kaip tai numirė? Labai gaila. Mes taip pradėjome. Kokia mirtimis numirė? Baisia. O kada tai nutiko? O kokie mismai? Kelintą dieną? Labai skaudi. Pašnekovė, jūs nusiraminkite, o aš pakalbėsiu. Aiškiau kalbėsiu. Ir po vienas. Pašnekovė mes jau pakalbėjom, dabar kalbėsime su nušnekove. Gerai. Ateikite, nušnekove prie manęs. A čia pašnekovė, nušnekove. Labą dieną. Taip. Kaip esate psichometras, norėtumėte apibūdinti šitą baisę naktį su žvaigždėmi mirtį, kuri baisiai numirė senelis Algimantas Petrionis iš Šiknos kaimo? Kas čia jums juokinga, ponė? Mano senelis mirė, jums juokinga. Kaip jums taip jaustis? Gabija triko mama kažpiktola. Aš esu pista Jis irgi korokama. mano senelis, nes Karolina yra mano sesė. Aš jūs užuojautą didelę išlaidos, kad tu manai šioje progimnazijoje. Jis mirė po egle. Ar tiesa? Jis mirė naktį. Jis mirė nuo popietės jį apgraužė su savo mištuku. Labai apgailestauju. Papasakokite, kaip viskas buvo ir kaip šitą visą baisią naktį šiurpę galima pamiršti per vieną naktį. Nu, suprantat, jūs man tada gal pripirkit voverių ir aš jūs visas užmušiu, nes aš jų nekenčiu, nes jūs mirė. Oi, mano senelis mirė. Mano senelis mirė. Šiai reikia, prašperšikta. Taip. Mano senelis mirė, įsivaizduoju, tu nesimuoji. Ar ne? Ar ne? Taip, tai buvo labai žiauriai. Taip. Reklama. Nebėjo. Reklama. Nevėja kremas, tepkis ant visur, jo bus visur. Nevėja kremas, tepkį visur, jis bus visur.
Nivea kremas. Oh yeah. Ha. Taip, grįžtame. Naujovė. Ir su dantų krapštukais tas pats. Gerai, grįžtame į laidą. Manęs klauskite, aš viską atsakysiu, panelė. Kaip matome, jums yra su protezais truputį blogai. Ar tai tiesa? Ne. Tai nutiko naktį. Aišku. Palaukite, manęs nemato žiūrovai. Taip, kaip jūs apibūdinsite šitą šūdą ant pagaliuko mažo? Aš kai vakar mano šuo jį padarė, tai jis buvo smirdantis, rudas, ant ledų pagaliuko ir aš jo nenorėjau suvalgyti. Įdomu. Aš nesuprantu šio gyvenimo. Kai galima atnešti čipsus man dabar. Ta prasme, kad aš taip nesakiau, bet tai taip. Ir tai yra tai, kad dabar yra, ką tai taip maisto. Estrela, valgyk kiekvieną dieną, storėk 20 kilogramų per dieną. Estrela ir leisai. Skanu, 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 estrela storėk iki pilvo, į storumą, į durnumą. Estrela. Mes grįžtame į laidą. Taip. Koks mano gyvenimas? Kodėl? Tu neišvengia. Gerai, pažiūrėkime į laikrodį. Jau po 5:34. Tai mūsų pokalbių laida baigta. Turime atsisveikinti su šia laida, pagrabe ir mirtyje. Apgailestauju, o kartu pašnekovė. Viso gero ir lauksime kitas jūsų temos, ką tu manai. Nivea kremas. Nueikit iš čia. Jis valdo. Atsiprašau, aš esu mokslininkė.